Sveiki, ačiū, kad žiūrit. Čia Algis Ramanauskas ir šituo video aš esu priverstas apsiginti nuo melo ir šmeišto, kurio mane apdrapstė daugam girdėtas Vilniaus britas Mark Adam Harold. Dar anksčiau žinotas labiau kaip Mark Splinter, kas yra matyti jo sceninis pseudonimas. Aš nenoriu šitą daryti, yra nemalonu, bet reikia, nes liksiu apmeluotas ir kaltas. Tuo labiau, kad tas įrašas, Facebook'o įrašas, dėl kurio aš ir darau, Markas parašė Facebook'o įrašą apie mane, kur krūva melo, ir tas įrašas nuskambėjo labai plačiai, daug kas jį pamatė. Man jį parodė mano labai artimas žmogus, mano šeimos narys, kuris buvo nustebęs, kad aš galėjau taip pasielgti. Ten buvo krūva mano draugų, tiesa buvusių, nes aš tokių dalykų nesuprantu ir netoleruoju, kurie išreiškė palaikymą tam Marko įrašui, nors galėjau paskambinti man ir paklausti, Algi, čia tu tikrai taip blogai elgėjaisi, aš būčiau paaiškinęs. Tai buvę draugai vadinkim. Gerai, tai dėsiu screenshotus, aš siūlau juos vadinti ekran spaudais, labai gražiai skamba man lietuviškai, ir komentuosiu kiekvieną. Tai pradėsim, aišku, nuo pirmo, tai yra paties įrašo Marko Adamo Haroldo apie mane. Jis, kaip matote, yra vasario 18 diena, ir aš siūlau jums sustabdyti video, ant pauzės perskaityti šitą postą, ir po to paleis vėl play, ir klausyt, kaip aš komentuosiu kiekvieną iš punktų, kiekvieną iš melo unitų esančių šiame Marko Adamo Haroldo įraše Facebook'e apie mane. Tai pradėkim. Tiesa, nebus toliau išsirutulios į senesnius ir netokius senus laikus, ten bus ir kitų screenshotų. Aš tiesiog noriu, kad būtų visiems viskas aišku iki galo apie mano santykius su šito žmogum ir jo santykius su manim. Kai kandidatavau miesto tarybą, rašo Markas, Algis Ramanauskas paleido šmeišto kampaniją apie mane. Facebook'e reikia, kad mano žmona FSB agentė, nes jos vardas rusiškas ir turbūt jis, tai yra aš, buvo girtas prie klaviatūros. Visų pirma, jokios šmeišto kampanijos aš apie tave, Markai, niekur nepaleidau. Nei Facebook'e, nei spaudoj, nei YouTube'e, niekur. Jokios šmeišto kampanijos nebuvo. Tu meluoji. Šmeišto kampaniją aš įsivaizduoju, kad tai būtų kokie ten nuo dviejų iki begalybės įrašų, tarkim, Facebook'e, kur būtų įrašai apie tave, kad būtų kryptingai veikiama, kad tai būtų kampanija. Ne, to nebuvo. Jeigu tai buvo, tai pateik įrodymus kokius nors. Ten screenshotus, kad Ramanauskas loja tavęs, ten kokio nors laidoj, ten panašiai. Ne, viskas, ką tu gali pateikti, tai yra sporadiški pavieniai mano komentarai pas ką nors, tarkim, pas Andrių Užkalnį, ar ten dar kur nors apie tave, kai kalba būdavo apie tave, ir tie komentarai ten tikrai jie tau neturėjo būti malonus. Nes aš nesitsatskinu su savo nuomonė apie tave. Mano giliu įsitikinimu, tu esi niekšas, melagis, hipokritas ir dar ko gero retardas, turint omeny, kai kurios dalykus tavo... iš tavęs lendančius, apie ką irgi vėliau pakalbėsim. Tai aš niekad nesitsatskinau, aš visada rašiau, ką galvoju apie tave, bet tai nebuvo kampanija, Markai. Nemeluok, negražu. Facebook'e reikia, kad Marko žmona FSB agentė. Nu, vėlgi reikia suprasti, kad Facebook'e sistemiškai sakiau, kad Marko žmona, tuomet mergina, FSB agentė. Taip nebuvo. Tai yra melas, juodu ant balto. Visų pirma, aš niekada nesakiau, kad Marko mergina yra ar buvo FSB agentė. Čia yra melas, nesąmonė. Visų antra, aš nerėkiau Facebook'e, nes galima suprasti, kad Facebook'e reikia, galima suprasti, kad tai buvo sisteminis veikimas. Ne, tai buvo vienas vienintelis mano paustas, ne paustas, o komentaras pas Andrių Užkalnį ant sienos, kai kalba užėjo, man atrodo, tai buvo 15 ar 16, man atrodo, 15 metai, 15 vasarą, neatsimenu. Kai tu, Markai, kandidatavai į miesto tarybą ir pas Užkalnį buvo diskusija ir ten aš irgi įkišau trigašį ir komentarę parašiau ir paliečiau tavo merginą. Aš pasielgiau ten neetiškai. Aš nesakiau, kad FSB agentė, to tikrai nebuvo, tu meluoji, bet aš apie ją pasisakiau neetiškai, aš implikavau, matai, aš kažkur pas Marką esu prieš tai, buvau matęs litvinistišką sentimentą kažkur. Litvinizmas yra baltarusių nacijų doktrina, ideologija, kuriai teigia, kad Lietuvos didžiąją kunigaikštystę nesukūrė ne barbarai lietuviai, o tie šviesus civilizuoti rusėnai, supras, baltarusiai.
Tai aš įtariau, kad jį galėjo, Marką galėjo indoktrinuoti tokiu būdu jo rusakalbė mergina ir išaiškiau tokią poziciją vienu vieninteliu atveju pas Užkalnį ant sienos ir buvau neetiškas tu vietoj. Jo. Ir aš vėliau Marko, jis toliau rašo apie tai savo paustę, atsiprašiau taip pat jo merginos ir dar kartą atsiprašau. Aš buvau neteisus. Taip, tai buvo emocingas komentaras ir buvau neteisus jo. Bet aš nerašiau, kad jie FSB agin. Ne, ir aš nebuvau girtas prie klaviatūros. Markui kažkaip labai prikepė mano girtumas ar negirtumas prie klaviatūros. Eikim toliau. A, vėlgi, jis buvo girtas, aš buvau girtas, kai inicijavo grafiti vandalų linčiavimą. Aš neinicijavau, aš niekada neinicijavau grafiti vandalų linčiavimo. Aš inicijavau judėjimą, grupės, tiksliau, peidžio Facebook'e būdu, su kuriuo peidžio, kuris vadinasi Pagauti Salomoną. Tai buvo 10 arba 11 metai, seniai. Ir toj grupėj, tam peidžio aš inicijavau pinigų rinkimą į prizinį fondą. Pinigai buvo skirti, būtų buvę skirti asmeniu ar asmenims, kurie būtų suteikę Ne man, o teisėjas saugai. Aišku, per mane, nes aš inicijavau. Teisėjas saugai kokią nors krediblę informaciją, teisinė prasme krediblę, kad jis būtų pakankama, kad būtų pradėti legalus veiksmai prieš nekadėją, kuris vadino Salomonu ir buvo išvandalizavęs pusę Vilniaus. Nu, jūs turbūt atsimenate. Tai tie pinigai būtų buvę, jie būtų atitekę, tas fondas, tam asmeniu arba tiems asmenims, kurie būtų suteikę krediblios informacijos apie tą wrongdoerį, kurį būtų buvę galima patraukti atsakomybėn. Tai nebuvo linčiavimas. Tai melas, tu meluoji Markai. Ir tu tą žinai. Markui nepatiko ta iniciatyva, jis tada ir prasidėjo mūsų pažintis. Jis man, kažkaip mes susirašėm, aš net nemaniau, kad čia yra anglas, aš galvojau tiesiog kažkoks lietuvis pasirinkęs, Mark Splinteris tada buvo. Galų galę mes eventualiai susiskambinom, turėjom pokalbį apie tai. Ir bendravimas buvo draugiškas. Tuo metu, kai mes bendraudavom tiesiogiai raštu ar telefonu, ar SMS'ais, bet po to pradėjo aiškėti, kad man už nugaros Markas daro ypatingai nedraugiškus, mane žeminančius veiksmus, nors po to vėl į veidą jis yra fainas ir malonus ir civilizuotas, kaip tikras anglas, kurgi ne. Apie tai dar bus ne kartą mano čia kalbama. Tai va, aš nebuvau girtas, kai inicijavau, ne va, vandalų linčiavimą. Pokalbio metu, to pirmo mūsų pokalbio metu, jis implikavo, kad gal tu čia buvo išgėręs, kad tą pradėjai gaudynės, to linčiavimą. Ir aš ko gero jam pasakiau, kad jo, aš gal ir buvau išgėręs, bet Markai, ta iniciatyva pagauti Salomoną buvo testinis veiksmas. Tas peidžas Facebook'o, jis veikia ilgai, aš ten jį papildu. Ta prasme, jeigu aš kiekvieną kartą būčiau girtas tai daręs, aš būčiau dabar jau nusigėręs turbūt, ar ten kokiam rehabė, žinai, drebančiom rankom. Nes tu spekuliuoji, tas yra, aš iš esmės visą tą dalyką aš dariau blaivas. Toliau rašo jis, grasino laužyti vandalo pirštus. Stop, aš niekada negrasinau laužyti vandalo pirštų. Tu fucking meluoji. Markas referina į plakatą, kurį inicijavo, čia buvo 12 gal metai, mano paskutiniai laikai kadencijų Vilniaus miesto savivaldybėj. 12 ar 13, kažkas tokio, seniai. Kai privatus verslas, norėdamas prisidėti prie anti-grafiti vandalizmo kampanijos, kurios vienas iš vėliavenešių buvau aš, išreiškė palaikymą ir visiškai nemokamai, tai nebuvo neišeikvotas nei vienas savivaldybės litas tam, buvo sukurtas ir paplatintas plakatas, kuriame buvo nupieštas Vilniaus simbolis geležinis vilkas, gerai nupieštas toks kaip Lietričio maskotas, toks piktas, teisingai piktas, ir jis nukanda vandalų į ranką. Man atrodo, ten aerozolis buvo vandalų iškritas iš rankos ir panašiai. Žodžiu, vilkas pagauna tepliotoje, aš nemėgstu šito žodžio, vandalai geriau, ir jį jam nukanda ranką. Jėzus Marija, kaip tai yra netiška. Tokie šampaniniai leftistai kaip Markas, o jis man atrodo toks ir yra, matai, nu jiems tas buvo baisu.
Ir kadangi tokiems kaip jis tai buvo baisu, plakatas vėliau buvo pakoreguotas. Vilkas nenukando rankos tepliotojui. Kartoju, tai buvo grafika, tai buvo nupiešti vaizdai ir tas tepliotojas stilizuotas buvo ir tas vilkas. Tapsi, reikėjo būti gerų idiotų, kad tame išvelgtum smurto propagandą. Aišku, negali smurtauti be teismo, tu negali linčiuoti, negali net tepliotojo pagauto vietoje nukastėm rankos. Bet čia, nu, čia metafora, čia vilkas geležinis. Bet net tada buvo atsižvilgta į tokių kaip Splinteris požiūrį ir tas plakatas buvo apglaistytas. Ranka nebuvo nukasta, kraujas, man atrodo, dingo. Buvo kita versija padaryta ir tas buvo jau išviešinta. Ir buvo užklijuota, man atrodo, mieste. Tai... Aš to plakato nesugalvojau, aš negrasinau laužyti vandalui pirštų. Tu meluoji, Mark, negražu. Toliau rašo, jis surinko pinigus į kažkokią vigilantę fondą. Visų pirma, tai nebuvo kažkoks vigilantė fondas, tai buvo, grįžtant prie mano peidžio pagauti Salomoną, tai buvo prizinis fondas pinigų, kurie, kaip ir sakiau, turėjo atitekti žmogui ir žmonėms, kurie būtų pateikę kredibilios informacijos apie tapatybę Salomono ir įrodymų, kad tai jis kažką kredibilaus policijai. To nepavyko pasiekti, dėl to tie pinigai, tas prizinis fondas, kuris siekia ten, man atrodo, virš 1000 litų, buvo atiduoti policijos ekipažui, dviem farams, kurie buvo pasižymėję kovoje su grafiti vandalizmu. Tiesiog tiem vyram buvo atiduoti tie pinigai, kaip paskata, kaip dėkingumas. Tai nebuvo vigilantų fondas, žinai. Ir tu tą žinai, Markai, tu to puikiai žinai. Toliau, po to suprato, kad negalima taip daryti, nes VMI įspėjo. Manęs neįspėjo joks VMI. Tu vėl meluoji. Kodėl tokie kaip tu ištisai meluoji? Taigi, nu, laikai ne tie, aš... Tu matai šitą video, aš tą paneigiu. Tu pateik įrodymus, kad aš, kad mane įspėjo VMI. Nieko panašaus nebuvo. Tie pinigai buvo kaupiami juridinio asmens, neatsiminu kokio fonde, kažkokia vieša įstaiga, ar kažkas, kas sutiko padėti, nes tai negalėjo tie pinigai būti kaupiami pas fizinę asmenį tokį kaip aš ar panašiai. O gal ir galėjo, aš nežinau, bet joks VMI nieko neįspėjo, ten buvo viskas švaru, tie pinigai buvo atiduoti tiems farams, kur sakė, viskas. Eikim toliau. Aš žinau, rašo jis, kad jis buvo girtas tuo metu, kai skelbė tą abejotinio teisėtumo karą prieš vandalus. Aš čia šaipausi ne šiaipsiu. Markas yra anglas ir jis rašo lietuviškai. Bet aš šaipausi šio klaidų ne dėl to, kad čia hi-hi-ha-ha užsienėtis lietuviškai nemoka, o dėl to, kad Markas gyvena 100 metų Lietuvoje, ilgą laiko tarpą. Ir svarbiausia yra tai, kad jis yra nekartą sakęs, kad lietuvių kalba yra tikrai nesudėtinga, jie lengva išmokti ir bla bla bla. Bet jis iki šiol, kaip tikras retardas, turi problemų su linksniu taikymo, tiesiog su gramatika plačiai, man tai yra pasištisai tų kalbų klaidų. Markai, pažiūrėk, kaip Erika Jennings lietuviškai rašo. Erika ilgai nekalbėjo lietuviškai, dėl ko? Dėl to, kad jį perfekcionistė tiek muzikoje, tiek ir lietuvių kalboje. Ir kai jį pagaliau išmoko lietuviškai, pažiūrėk, kaip jį gražiai rašo lietuviškai. Tauki jos labai toli, nes... Gerai, tai žinau, kad buvo girtas tuo metu, kai skelbė tą abejotinio teistumo karą. Prieš vandalus, aš nebuvau girtas ir tas karas prieš vandalus tęsėsi ilgą laiką ir aš negalėjau būti vien techniškai visą tą laiką girtas. Celofanas bent buvo blaivus, supras celofanas geresnis negu aš. Jo. Eikim toliau. Grįžkim prie šito iš eilės. Tai gerai, tai... Jo merginą aš išvadinau FSB agentę. Kai Markas parašė šitą įrašą, nu, aš turėjau reaguoti ir aš parašiau pasi po šito įrašu ant sienos komentaro tvarka pradėjau diskutuoti. Pradėjau aiškintis, kad kodėl jis meluoja. Prašiau vieną komentarą, jis nereagavo, prašiau antrą komentarą, pradėjau rašyti jam į messengerį ir atkreipti dėmesį iš tas, tai jūs matot, screenshot yra Marko Adamo Haroldo pages, nes jo personalus akauntas mes esam išsiblokavę kažkada jau seniai, jis jų keletą turėjo, man atrodo, kaip ir priklauso tokiam vivid asmeniui, matyt, dažnai jį blokavo tiek pages, tiek jo paties, aš turiu minį Facebook'us. Dėl jo aistringos, vadinkim, veiklos. Tai aš ten parašiau komentarus, rašiau jam į paštą, kelis, tris, man atrodo, laiškus,
į kuriuos jis nereagavo, ignoravo, nors ten ir telefonas mano buvo, jis galėjo man paskambinti, kaip kažkada mes buvom su juo bendraujantis telefonu žmonės, SMS, jis, mes pažįstame, kitaip sakant. Ne, jis to nepadarė. Žodžiu, jis nereagavo į mano komentarus po šituo įrašu su melais apie mane, bet vieną kartą jam neišlaikė nervai ir jis parašė atskirą įrašą. Atskirą įrašą, kurį aš jums toj parodysiu. Jo, ir šitame įraše yra jo reakcija į mano prašymą paaiškinti, kodėl jis meluoja dėl to, ką aš kalbėjau apie jo žmoną. Tai paskaitykit, pasistabdykit, perskaitykit. Taip, jis atsiprašo dėl klaidos. Jis klaidingai rašė. Ne. Blam, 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 blam. Biški sumaišiau dalykus. Nu ir paskaitykit mano atsakymą jam. Paskaitykit mano... Ai, nu jo, mano atsakymas yra čia pakankamai išsamus. Jis implikuoja, kad aš toliau supras kalbu apie jo žmoną. Viešai. Aš nedarau to. Tik jūs matot mano sieną, dauguma, kas žiūri šito video. Ar matėt kur nors, kad aš rašyčiau ką nors apie jo žmoną, ar apie jį patį fadat metę. Nieko panašaus. Tai va, toks buvo jo atsakymas į jo pirmą melą, kurį aš įvardėjau, kaip, vadinkim tai, melu apie mane ir jo žmoną. Dabar reikėtų parodyti patį tą paustą, būtų teisinga parodyti, kitaip sakant, tą mano gėdą, kurią aš tikrai esu atlikęs, dėl kurios aš atsiprašiau Marko ir jo žmonos. Tai yra 7 metų senumo paustas. Kuris yra? Tai aš rasiu. Va. Rašytas jis yra pas Andrių Užkalnį ant sienos. Ir tai yra vienintelis atvejas. Vienintelis atvejas mano gyvenime, kai aš rašiau apie Marko merginą. Nu, dabar žmoną. Perskaitykit. Aš dėl to atsiprašiau. Ir jo, aš pasielgiau netinkamai. Bet tai nebuvo mano įrašas, tai nebuvo kažkoks sisteminis veikimas, ta prasme, nebuvo tai įrašas mano Facebook'o sieno, tai buvo komentaras pas Užkalnį, kurį aš žinojau, kad Markas buvo jau tuo metu užblokavęs, mes jau buvom užsiblokavę ir jis nelabai, tai buvo ir vieša, tai buvo techniškai vieša, bet labai mažai tikėtina, kad plačioji publika būtų pamačiusi tą įrašą. Buvo Hebros susirašinėjimas apie liberalus, kurie eina į miesto tarybą, kaip tik rinkimai buvo nosis ir taip toliau. Eikim toliau prie Marko melų. Ką mes čia turim toliau? Gerai. Mes kaip durniuoja šitas. Gerai. Toliau Markas rašo. Net po viso to, Ramanauskas toliau sėkmingai dirbdavo nacionaliniam transliuotojui. Stop. Ką reiškia sėkmingai dirbdavo nacionaliniam transliuotojui? Aš nacionaliniam transliuotojui šiaip jau nedirbu. Aš dirbu, aš esu samdomas aktorius dviračio Hebroj. Aš vaidinu, kaip jūs puikiai žinot, dviratį peliuką. Kaip aktorius. Aš neturiu darbo santykių su nacionaliniu transliuotoju. Aš turėjau tiesą prieš porą metų autorinę laidą su Lavija Šurnaitė, tai buvo vienas sezonas ir tai buvo vienintelis atvejas mano gyvenime, kai aš buvau LRT veidas, tai tarpsime, tikras Ramanauskas, o ne personažas. Čia dar ties to sustoti, nes jis kaip ir priklauso seniai, kuri nieko nesusigaudo, Markas nelabai supranta, kaip veikia LRT ir kaip ten, kas ten, kokius ten pinigus moka. Tai va, toliau sėkmingai dirbo. Po to, ką jis čia privarė apie mane, ką aš dariau, nors iš tikrųjų to nedariau, jis jau čia kaip negerą dalyką rašo, kad aš toliau sėkmingai dirbau nacionaliniam transliuotojui. Mokesčių mokėtojų pinigų aš negaudau, Markai, aš gaudau algą ir gaunu iki šiol iš dviračio kompanijos. Valstybės palaiminimą, okei, matyt, nusipelniau, daug komplimentų dėl savo labai nejuokingos infantiliškos komedijos šou. Kuris tas yra nejuokingas ir infantiliškas komedijos šou? Man nėra baisu išgirsti kritiką. Kokį komedijos šou aš darau? Aš darau su Justu Mamontovu, mes darom komedijos šou, tai yra Algis ir Justas, mūsų yra Patreonė, dabar kontribį keliamės. Nu ir viskas. Kitur, kur yra komedijos šou, kur aš dalyvauju, tai tas dviratis mano pamėtas. Aš esu ten samdomas aktorius. Aš nekuriu tų tekstų. Aš nekuriu to infantiliško komedijos šou. Nebent tu kalbi apie... Bet aišku, kontekstas yra tas, kad LRT, nu tai supras, čia dviratis. Dar daugiau, tu ne, iš vis nelabai gali vertinti,
kas yra jokingas ir infantiliškas ar ne humoras lietuviškai, nes tu su savo retardiška lietuvių kalbos kvalifikacija, tu negali suprasti, nesi native speakeris. Čia kaip aš negaliu iki galo suprasti, ką nors iš The Fast Show, Paul Whitehouse ir Harry Enfield'o kūrybos, nes aš nesu native speakeris, ten yra daugybė dalykų, kurių aš nesuprantu, kaip ir tu daugybės dalykų nesupranti akcento jokingumo aspektų. Tai prasme, ten, jeigu mes kalbam apie ten, mūsų su Justu Litovsas ar panašiai, tu šito niekada nesuprasi. Net ne todėl, kad tu retardas. Dėl to, kad tu nesi native speakeris, tu nežinai Vilnijos šito krašto dalykų, jie tau niekada nebus jokingi. Ne tau spręst apie lietuvišką komediją. Niekas nesisakė duoti jam interviu, tai taip, nes aš faino žmogus. Pas mane tai eina noriai žmonės į laidą žinių radijui, tai yra prestižinė pozicija, bet aš ten tikrai bet ko nekviečiu. Visi skaitant merą realiai legitimizavo žmogų, kuris viešai skelbė sąmokslo teorijas apie tai, kad britas leftistas infiltravo mero komandą ir vykdo Putino įsakymus. Čia aš viešai skelbiau sąmokslo teorijas apie tai, kad britas leftistas infiltravo mero komandą ir vykdo Putino įsakymus. Nu, kodėl tu tai meluoji, Markai? Nugi negražu. Aš niekada neskelbiau jokių sąmokslo teorijų apie tai, kad tu būtum leftistas. Aš iš vis tos sąvokos nevartoju, stengiuosi nevartoti. Ne, daug kas, jinai nuvalgė tą patyrusią semantinę infliaciją, bet nepaisant to, kad tu iš tikrųjų esi, mano akimis žiūrint, leftistas, aš šiaip nevadindavau šitaip. Gal vieną kitą kartą, bet tai nebūs sisteminis veikimas. Tu man pirmiausia esi nesąžininkas, durnius ir melagis, o jau po to leftistas ar ten nebūtinai. Ir aš niekad nesakiau, kad tu buvai infiltruotas į mero komandą. Ir juo labiau, kad ir aš niekad tikrai nesakiau, kad tu vykdai Putino įsakymus. Kam tu meluoji? Nu, suras kur nors, kur Romanauskas sakė, kad tu vykdai Putino įsakymus. Toliau einam. Tad problema ne Bačiulis, kuris būtų tik dar vienas negalingas ir liūdnas fašistinis vyrukas. Oh, kaip mes mėgstam vadinti žmonės klijuoti etiketės. Bačiulis tau fašistinis yra. Tau nelabai patinka, kai tave leftistų vadina, bet Bačiulį fašistų tu pavadinti ok. Nu gerai. Supranti, fašistas yra didelis kaltinimas, žinai. Aš nemanau, kad Bačiulis yra fašistas. Jis yra dešinys, jis yra arti far right'o. Ir kartais man visiškai nesuprantama, kodėl jis sako vieną ar kitą dalyką, bet vadinti fašistų reikia būti gerų debilų. Tai problema yra visi, kurie toliau įgalino Romanauską ir net kaip dėmesį jo akivaizdžiai nepriimtinus pasisakymus. Kurie mano pasisakymai akivaizdžiai nepriimtini? Nu tai pirmin, kur yra koks nors teismas, okei, yra įvykęs Juozas Statkevičiaus procesas prieš mane, kurį iš dalies jis laimėjo, ir ten civilinė byla, taip, ten buvo mano nevykęs, bet ten nebuvo pasisakymas, ten buvo komedijos skečas, tai nelė. Nu tai, okei, bet tai yra visiškai išimtiniai atvejai, šis vienas atvejs toks yra, kad mane teismas pripažintų neteisiu. Tu čia aiškini, kad aš nepriimtinus pasisakymus į kairę ir dešinę dalinu sistemiškai, bet čia yra tavo vertinimas sušiktas. Mano pasisakymai yra visiškai priimtini, jie yra labai protingi, išmintingi, gilus ir ilgamžiai. Jie yra istorija. Net kai Romanauskas užsidirbo Patreone su Bačiuliu. Aha, čia mes turim pavydo sceną. Žmogus, kuris niekada neužsidirbs Patreone, nes jis nėra kam nors įdomus. Net jeigu jis kur nors Twitter'yje nepatingėjau pasižiūrėti, paklausyti tiksliau su kokiu nors dzinziliuką balsiu kolega kažkokias apžvalgas daro, kas yra visiškai niekam neįdomu ir nebus įdomu. Nereiktų pavydėti Markai. Nu, tu pasidaryk savo ten Patreoną užsidirbk, bet neturi tam matyt, kaip esičiu jokio. Platino trumpišką fake news. Nu, neplatino aš trumpiško fake news. Ir tu gi nematei tų ten daugybę tų epizodų, ar tu matei visus mūsų su Bačiuliu epizodus. Nu, kam tu meluoji? Be Romanausko pagalbos nebūtų Bačiuliu. Aš manau, kad Bačiulis ir be mano pagalbos tapo to, kas jis yra. Viskas su juo gerai. Tuo aspektu. Taip, toliau žiūrim, kartą apie jauną menę, per jaunųjų konservatorių diskusiją, man buvo, taip, aš atsiprašiau jo žmonos ir atsiprašau dar kartą, tas vienintelis mano
komentaras, kuris lietė ją, buvo neetiškas. Toliau, tada netrukus pasirodė Patreon'e klipą. Ką pasirodė klipas, linksnių derinimas, Markai? Tu sakai, kad lietuvių kalba labai lengva yra. Kodėl tu jos iki šiol nemoki? 100 metų čia gyveni. Kuriame bučiulis Ramanauskas aptarinėja grėsmę Lietuvai dėl Marko Adamo Haroldo. Tokio epizodo nebuvo. Mes niekada, nes nebuvo jokio klipo, kuriame mes, kuris būtų dedikuotas tau, tu per menkas esi tam. Yra vienam epizode, aš atsimenu, mes buvo užsiminta ir apie tave, bet iš tavo čia parašymo gaunasi, kad tai buvo visas klipas apie tave. Nu, nesąmonė, tu per menkas esi, tu tiesiog, tu snarglys esi, tu niekam čia nereikalingas. Bačiulis pasakė, kad Markas akivaizdžiai rusų agentas. Įrodymų nepateikė auditorijai, žinoma, nes įrodymų nėra. Ką padarė Ramanauskas? Išsigandęs, stop. Aš neišsigandau. Visų pirma. Net jeigu Bačiulis Ramanauskas Patreonas yra mūsų kūrybinių namų Bačiulis Ramanauskas produktas, ir jeigu tu būtum padavęs į teismą ir būtum laimėjęs, tai be abejo patrauktas. Greičiausia būtų mūsų kūrybinės duetas kaip entity kūrybinis. Bet baudai iš savo kišenės mokėtų Audrius Bačiulis. Man būtų, žinai, labai atsiprašau, pajabat. Aš tikrai nebuvo šito vietoj dėl ko išsigas. Dėl ko galėjo, kaip mano emocija, man būtų beje įdomu tą epizodą pažiūrėti, aš nesimenu, kada tai buvo, jeigu tu gali, reaguodamas iš šito video, numesk linką į tą Bačiulis Ramanauskas epizodą, ir nepaisant to, kad jis būtų, kad jis yra paslėptas, bet vardan tiesos, aš manau, kad galima jį būtų pažiūrėti visiems, kam įdomu. Tolbiu, jis jau netekęs aktualumo greičiausiai yra. Ir pažiūrėtume, kaip ten aš išsigandau ir dėl ko ten išsigandau. Kiek aš atsimenu, aš neišsigandau, o įsiutau dėl to, kad eilinį kartą mano kolega Bačiulis, neturėdamas įrodymus, arba turėdamas kažkokius šalutinius, netiesioginius, vadinkim įrodymus, pateikė ką nors šiuo atveju tave kaip neginčiamą faktą. Mane visada siutino šitą Audriaus savybę. Aš visą laikį pataisydavau. Aš jam sakydavau, nu, tu neturi to įrodymų, tai tu sakyk, man atrodo, kad taip yra. Galimai. Ir greičiausiai įvyko lygiai tas pats tada. Ir išsigandė, suprasdamas, ką rašai tu, kad galimai paduočiau į teismą. Ramanauskas pakoregavo bičiulį, pasakė, kad negalima sakyti, kad Markas rusų agentas, reikia sakyti, kad Markas atrodo kaip rusų agentas. Ne, aš sakiau, kad reikia, aš greičiausiai bičiulį sakiau, kad Audriu, tu turi sakyti, man atrodo, tu negali teikti, kai neturi įrodymų. Viskas, tu vėl čia meluoji. Ką žmonės perskaitė šitą gali pagalvoti. O, ten Ramanauskas peršiko, kad be įrodymų. Fuck, nu ne tas tu esi, ne to skrydžio paukštis, kad čia bijot kažką ten, kad ten tave apšmeiškas, nors ar ne, tolbiau, kad tai būtų Bačiulio problema, ne mano. Toks solidus ir respektabilus LRT darbuotojas. Aš nesu LRT darbuotojas. Žiūrėk, Markai, visą laik kokie nors vyresnio amžiaus žmonės, nu, dažniausiai senutės ar dedukai, kai mato mane kur nors viešoj vietoj prieina ir sako, dažnas atvejs, o, ponas žurnalistas Ramanauskas, dažnai jau laiko, kad aš žurnalistas. Tai lygiai tu, kaip tie senukai ir senutės, mano, kad jeigu aš pasirodau kaip personažas dviračio laidoje, peliuko vaidmenyje, tai aš esu LRT darbuotojas, aš nesu LRT darbuotojas, aš negaunu algos iš LRT, aš gaunu algą iš dviračio. Aišku, techniškai dviratis tikėtina, kad tai tie patys centai ir eurai, kuriuos jis gauna iš LRT, už tai, kad parduoda savo produktą LRT, bet būkim, nu, teisingai, velnės slypi detalės, suprantys, žmonės skaito tavo šitą klėdėsi ir galvoja, ar Manauskas yra LRT darbuotojas. Ne, taip nėra. Eikim toliau. Aha. Žodžiu, laisvė čia laisvė Lietuvoje, kurie alkoholikai turi teisę persekioti imigrantus. Ką tu čia turi omeny? Gal tu galėtum paaiškinti, jeigu tu atsiliepsi į šitą mano video? Čia taikai man arba čiulė ir mūsų abiems. Laisva Lietuva, kurioje alkoholikai turi teisę persekioti imigrantus. Apie ką čia, Markai? Čia bačiulis alkoholikas, kuris turi teisę persekioti migrantus, neva, ar čia aš? Kodėl tu taip nykiai meluoji, pritempinėjai kaip, nu, kaip vatinis propagandistas, kaip Solovjovas, kaip Simonian, kaip Algirdas Paleckis? Ragin smurtaut. Kas ragina smurtaut?
Aš raginau smurtauti. Kada prieš ką? Prieš grafiti vandalus, net prieš juos neraginau smurtauti. Platinti sąmokslo teorijas, na greičiau subjektyvų, gal bačiulis, gal aš platinau sąmokslo teorijas, nežinau, bet aš abejo ir surinkti pinigus Patreone. Vėl pavydas. Vėl Marko pavydas, kad mes surinkam, be abejo, čia yra mano asmenis subjektyvus vertinimas, bet aš giliai įstikinęs, kad Markas labai pavydė dėl Patreono mums. Ką tik bačiulis platino dar vieną sąmokslo teoriją ir šį kartą tapino, tai atrodo labai blogai. Ai, čia dėl to, kad Audrius nusišnekėjo, kad buvo paleisti plojimai vasario 16 minėjimo metu. Žinot, šitą atsimenu, turbūt. O kur buvo tapinęs, atakavo pirmą išrinktą emigrantą su išmeištus. Kur aš tave šmeižiau ir kur aš skleidžiau sąmokslo teorijas apie tave? Nu, kodėl tu meluoji? Buvo svarbiausias skandalas dėl, kad emigrantas keikėsi angliškai Facebook'e. A, čia jau apie save. Taip, mes atsimenom, kaip tu pasakėjai fuck you Lithuania ir žmonėms tai labai nepatiko. Bet aš tada nesureikšminau to ir jeigu tu atsimeni, aš apie tai net ir nepasisakiau nieko, kad splinteris labai blogas ir aš nesimenu, kad būčiau pasakęs ką nors tuo. To klausimą. Toliau rašo, jis noriu pasakyti, kad laikas jau nebelegitimizuoti tuos, kurie skleidžia žalingas melagienas ir žalingas melagienas. Melagiena yra žalinga savaime, kam tau čia sviestotas viestas, lietuvių kalbos žinovė. Ir nuomonės, kabutėse prisidengdami žodžių laisvę ir trispalę, nes arba informacijos platintas yra Zafanas Ramanauskas. Suteikti jiems interviu LRT. Gerai, tai dėl šito klipo tiek. Žiūrėkime, ten išsivystė toliau diskusija. Tai gerai, čia pagrindinis jo įrašas, kurį aš kaip galėjau papunkčiui demelavau. Paaiškinau, kaip iš tikrųjų buvo. Eikim toliau, ten įvyko diskusija ir man prisimtė labai įdomių screenshotų iš žmonių, kuriuos aš kada seniai esu blokavęs. Ir ten šit stormas, kad Ramanauskas labai blogas. Tai iš eilės gal reikim gerai. Po to ties to pačiu įrašu, štai vienas iš diskusijos fragmentų. Markas rašo Alasevičiui, kad aš sakiau, kad intelektualai neklauso hip-hopo muzikos ir kad hip-hopo kultūra yra tik kriminalams ir narkomanams. Nu, bet tikrai negalima tai traktuoti kaip rasizmas. Rasizmo. Jis implikuoja, kad aš esu rasistas dėl to, kad aš esu labai neigiamo, labai skeptiško požiūrio į hip-hopą ir aš labai kategoriškai pasisakau apie hip-hopą. Ir aš nelaikau, kad hip-hopas apskritai yra muzika. Nes eilėraščio deklamavimas ant ritmo ir primityvios harmonijos akordų progresijos nėra muzika, mano galva. Ir čia aiškiai šitas mūsų šampaninis liftistas implikuoja, kad jeigu jau hip-hopas siejasi su juodaodžiais, tai Ramanauskas sakydamas, kad hip-hopo kultūra yra tik kriminalams ir narkomanams, tarp kitų, aš nesakau, kad narkomanams, kriminalams galėjau, nes man labai panašu yra analogija Rusijoje yra fene, ruski šanson, taip Amerikoje yra hip-hopas. Man tai yra tas pats, jo, ir yra labai daug kriminalo. Bet kad narkomanams aš nesakiau, nu, suras kur nors, kur aš sakiau, kad hip-hopas yra narkomanams. Čia banalybė, aš nesakau banalybė. Aš sakiau, kad hip-hopas yra durniams. Ir čia dėl to, kad hip-hopas yra juodaodžiai daugiausia, čia sarkazmina Haroldas, kad nu, čia tikrai ne rasizmas iš mano pusės. Supras, kad aš rasistas. Nes man nepatinka hip-hopas, reiškia, aš sakau, kad negrai yra durniai. Fuck man, her. Gerai, žiūrim, ką mes čia toliau turim. Ką mes čia turim toliau? Gerai. Kad jau Alasevičių paminėjom. Ten tas Alasevičius, jo, čia jis atsako tam Alasevičiu. Čia bus truputį daugiau apie šitą veikėją. Giedrius Alasevičius, lygiai kaip ir Rytis Zaloga, kuriuos aš seniai esu užbanijęs, štai, kad man jie nepatiko. Rytis Zaloga kažkada susikirtom dėl račo,
užbaniau jį. Alasevičius iš vis ten kažkur internete ar savo blogą ar kažkur ten dėjo mane iš šuns dienas, kas yra jo teisė be abejo. Ir aš irgi užbanęs labai seniai. Kažkas, man atrodo, buvo dėl to, kad aš negeras, dėl to, kad man grafiti nepatinka. Man atrodo, Alasevičiaus atvejas buvo. Bet nesu tikras 100%. Žodžiu, nemėgsta mane žmonės. Okay. Tai tas Alasevičius ir tas pats Zaloga, Lietuva yra nedidelė šalis. Visi viską išsiaiškina anksčiau ir vėliau. Visi viską žino. Jie administruoja mano žiniomis. Čia ne 100%, bet nu, man tai 100%, bet tarkim, nesu tikras iki galo. Bet man yra žinoma, kad jie administruoja heito ir nepykantus. Puslapį Facebook'e. Puslapį, kuriame tyčiojamasi iš Audriaus Bačiulio ir iš manęs. Kartais ten kartais būna jokinga, jo, ir kartais ten būna netgi objektyvų, bet iš esmės tai yra page'as skirtas heitui žarstyti. Ir aišku, jie ten tą daro anonimiškai. Žmonės nelabai žino, kad už to slypi Giedrius Alasevičius ir Rytis Zaloga. Ir ten yra varoma žiauriai, aš jums pasakysiu. Aš nesu teisėjas, to labiau, kad turint omeny, kad aš pats žiauriai pavarau ant žmonių ir galiu įskaudinti ir kitas ik bereikalo, jo, aš nešventas, bet tas pats Giedrius Alasevičius ir tas pats Rytis Zalogas save pozicionuoja, kaip aš suprantu, kaip teisingus, fainus jaunuolius, kuriems bulinimas, man atrodo, ne fasonas yra, bet pasislėpia už nepasiekiamumo šydo, jie varo totalų heitą, totalų bulinimą ir jiems ten nėra problemų tyčiotis, pavyzdžiui, iš Audriaus Bačiulio viršsvario. Ir aš rizikuoju būti, gauti nuo Audriaus į galvą, bet nu, aš turiu šito vietoj pasakyti, kad nu, akivaizdugi tas viršsvoris Audriaus yra, jis yra patologiškas, jis, ten kažkas jau tikrai negerai, čia kažkas link negalios yra. Tarpsa, medžiagų apykit, nu, tugi nesityčiui Alasevičių žmogaus, kad žmogus yra, pavyzdžiui, aklas. Ar čia iš esmės tas pats yra, čia yra negalios dalykai. Ir ten eina keurai, eina toleruojami komentarai, kur tyčiojamasi juodžiausiai. Ir patys Zalogos ir Alasevičiaus paustai tam peidžiai yra, sakyčiau, ribiniai, bet aš taip nemoku. Ir Markas Adamas Haroldas, kuris yra labai... labai vakarietiškas žmogus, kuriam nebūdinga bulinimas, kuris nu, tikrai yra prieš įžeidinėjimus, kuris yra pats jautrus, kai jį ten kas nors įžeidžia ar apšmeidžia ir panašiai, ten kartais pasireiškia. Ir ten gali rasti jo pasisakymą. Kaip, pavyzdžiui, šis. Pažiūrėkim, Markas Adamas Haroldas prašė, palyginkim Bačiulį su šūdo gabalu. Yra panašu, no, pavyzdžiui, smirda. Jo, čia kitas Marko Adamo peidžas, man atrodo, jis jų ten ne viena ir ne du yra pakeitęs, grįžiausiai dėl to, kad jį banina Facebookas, dėl to, kad, nu, psichopatiška asmenybė. Ir ten ištisai pažeidžia tos standartus. Gerai, tiek kol kas apie... Dar, va, Alasevičiaus dar radau vieną išstojimą. Alasevičius yra žmogutis, kuris yra man švelniai tariant nebeingas. Aš įtariu čia klasikinį love-hate relationship'ą. Giedrius, matom, Giedrius yra... Fak mane. Giedrius mane seka seniais nebeingas, man švelniai, kaip senukas, nesaugiai bus screenshot'ui. Kas čia vyksta? Okei. Okay. Ir jis iškniso labai seną mano pasisakymą. Jūs jį matot, gali sustabdyti ir perskaityti. Ir jis jį taip pateikė Haroldui kaip kažkokį man nenaudingą dalyką. Kiek aš supratau, kaip mano hipokrisi. Nu, perskaitėt. Čia yra senas įrašas. Aš tą dalyką sakiau intervo tvarka 10 ar 11 metais ir dievažinė išsiginu nei vieno žodžio. Pažiūrėkit, kaip čia gražiai, teisingai viskas sudėliota. Čia be kita ko yra dar ir dėl to, kad aš labai griežtai neleidžiu mano kalbos darkyti portalų redaktoriams, kalbajobams. Ir čia yra mano autorinis tekstas, kurį gražu mėla skaityti. Vienintelis, ką aš dabar retrospektyviai pakeišiu šiek tiek čia, tai kad kalti yra ne tik lietuviškas verslas dėl lietuviškų komercinių kanalo fiasko. Aš manau, šiandien tai galima įvardinti kaip fiasko. Turint omeny, kokios buvo perspektyvos geros. Tai ne tik lietuviškas yra verslas dėl to kaltas. Kalti yra nemaža dalim
retrospektyviai sakau tą, ir kanalų vadovai, tiksliau vadovės, kalbu apie komercinius kanalus. Tai va, žiūrėkite, Lasevičius čia implikuoja, kad Romanauskas kūrė laidas, tokias pačias maždaug laidas blogas, kurias jis ir kritikuoja. Nu tai, Giedriu, nu tu irgi kaip senukas koks. Jeigu tu matai mane kur nors peliuko ampluą dviratyje, tai tu manai, kad aš kuriu tą laidą. Ne, aš tam tikrą prasme prisidedu prie kūrybos, taip, nes aš esu aktorius, bet aš nekuriu tos laidos, aš nesu prodiuserinė kompanija. Aš esu kaip prodiuserinė kompanija kūręs keletą laidų, dėl kurių man negėda. Ten buvo toks pinigų taksi su Karina Krisko, dar keletas projektų. Radio šou buvo mano kūrybinių namų produktas, dėl kurio aš labai didžiuojasi. Tu aišku sakysi, kad tai buvo šūdas, bet tam tu ir pats esi šūdas, kad tau tai būtų šūdas, Giedriukai. Bet aš nebuvau tas, kuris kūrė laidas big time, taip sakant. Čia kaltinimas manęs hipokrisių šitoje vietoje yra vertas debilo medalio. Labai daug durnių Lietuvoje, dėma, kiek jų daug. Tai va, jis ir toliau mane seka, tas Alasevičius, ten negalime manęs gyventi, kaip dauguma jų. Gerai, ką mes čia turim, dabar pereikim per per tiesiog per komentarus, ir kadangi ten yra irgi kaltinimų man, ne tik iš Marko Adamo Haraldo, bet ir iš kitų asmenų, tai aš turiu atsakyti daugmaž į visus. Grįžkim dar truputį prie Marko hipokrisio, tą prasme, kad jis parašė tai apie Bačiulį. Ir ten, sakau, tam peidžia Zalogos ir Alasevičiaus. Jūs rastumėt pasiknaisio ir daugiau Marko Adamo Haraldo panašių pasisakymų. Aš tiesiog tingėjau jau ieškoti. Tai parašė žmogus, kuris dėmesio yra priešbulinimą. Ja, jis yra priešbulinimą. Ir štai jis tą atvirai deklaruoja. Žiūrėkite, kažkokiam mantui rašo štai tokį dalyką. Suprantat, Miliūtė bloga, Šimonytė, netgi Šimonytė bloga, nes bulina. O kad Markas tai daro, tai matyti jam galima. Na gerai. Gerai. Eikim toliau. Jo, šitas buvo. Va. Dabar mes priėjom prie labai įdomaus komentaro, kurį parašė Markas Domantui kažkokiam. Paskaitykit pastabdę. Aš pakomentuosiu. Iš esmės, tai bus atsakymas, dėl ko Markas toks nebeingas man yra, dėl ko jis taip skaudžiai, sakyčiau, pergyvena mano paties egzistavimą. Ir nepaisant to, kad aš seniai jo nematau ir apie jį niekad ir nekalbėjau, nuo kokių gal 15, gal 16 metų. Jis vis tiek mane suranda kažkur ir. Tai va, jūs perskaitėt šitą, aš pakomentuosiu. Mūsų relationshipas su Marku prasidėjo, kaip ir sakiau, iškart netrukus po to, kai aš sukūriau peidžio pagauti Salomoną. Markui tas peidžas nepatiko, jis sakė, kad tai netinkamos priemonės, netinkamas būdas. Aš jums tik pranešiu, kad Markas labai pasipiktino, kai amerikiečiai Bin Ladeną nukovė, nes suprask, tai buvo daryta be teismo ir sąžingo proceso. Tai sako daug ką apie žmogų, bet gerai, čia jo teisė. Tai mes bendravom su Marku pradžioj gražiai. Buvo telefoninis pokalbis, man atrodo vienas. Čia tas, iš kurio jis ištraukė, kad aš girtas startavau tą peidžą. Nors, na, tai nėra tiesa. Tada jis ten intensyviai rašė, reiškėsi tam peidžią pagauti Salomoną. Mes apsikeisdavom messengerio žinutėmis, SMS'ais. Mes bendravom gražiai, ar bent jau man tai patrodė. Bet aš netrukau pastebėti, kad man už nugaros Markas, bendraudamas su šlikščiausiais grafiti vandalais, kuriuos aš savo ruoštų stalkinau iš kito akaunto, nes aš norėjau išsiaiškinti, kas yra tie padugnės, kurie dergė Vilnių, jis pas juos, būdamas jų fucking draugelis, varė ant manęs devinaukščiais dalykais, jie ten dergė mane, pats Markas yra padaręs ten memų su mano veidu, ten nepagarbių, nieko baisaus, bet su manim bendraudavo jis vėlgi gražiai, ir aš vieną kartą jam
kažkaip parašiau, kad klausyk, tu su manim čia bendrauji gražiai, už nugaros, ką tu darai, tai jis man parašė, kad, nu, come on, maždaug, ašgi nenupiešiau pimpalo to prie veido. Ačiū, kad nenupiešiai. Bet tu bendravai su šudiniausiais padugnėjim, su grafiti vandalais. Ir jie tavo draugai buvo, ir yra, Markai. Ir net tada, kai tu supratai, kad to jau per daug, tu pradėjai atvirai deklaruoti, kad tu esi prieš grafiti vandalizmą, vis tiek tavo tos galvelės išsprūsdavo komentaruose. Vieną komentarą tu rašiai, aš esu prieš grafiti, maždaug vandalizmą ar kažkaip tai, bet aš esu už nelegalų street artą. Tavo žodžiai. Aš neturiu čia screenshot'o, bet kažkur turiu, jeigu pasiknyčiau ir aš. Tai vieną ranką vieną sakai, kitą ranką kitą darai. Ta prasme, tau patinka nelegalus street artas, tai nelegalus street artas retardėtų mano. Ir yra grafiti vandalizmas. Tiesiog pagal apibrėžimą. Tu pasižiūrėk, ką tai reiškia. Kaip ten bebūtų, grįžtant. Mes su Marku bendravom civilizuotai, nepaisant tų jo už nugaros man ležuvio rodymo ir broliavimosi su žemiausiais visuomenės sluoksniais. Tai, kaip aš suprantu, jo bohemos ratas buvo tame tarpe ir grafiti vandalai. Kaip ten bebūtų, aš jam daviau didelį kreditą, nes man tai buvo anglas. Žinot, o aš anglofilas, aš britofilas. Ir man tai yra trumpą nupasakojimą. Aš pateiksiu jums, kas man tai yra. Dar būdamas vaikas. Man buvo 11 metų, kai driokstelėjo Falklandų karas. Aš jau ir prieš tai žinojau, kas yra Anglija, ten knygos apie piratus ir ten neišvengiai būdavo, kaip jūs noris, Britų laivynas ir panašiai. Aš žinojau, kas yra Anglija. Ir tas Falklandų karas, aš pirmas bėgdavau žiūrėti programą Vrėmė, nes per kažkokį stebuklą rusai parodydavo tą Britų filmuotą medžiagą, kur ten tie miražai ir dageriai ir skyhawkai daužo Britų laivyną. Nu, nelabai ir daužo, ten Britai jiems davė į kaulus. Ta anglofilija pas mane nuo vaikystės. Vėliau jau didžioji tarybiniai enciklopedijoje, tokios stori tomai 30 mūsų namuose iki šiol pas tėvus yra aš. Buvau labai smalsus paauglys ir aš skaitydavau, nepaisant to, kad ten daug ideologinio šlamšto buvo, bet aš skaičiau apie Vtarąją Miravają vainą vieną kartą. Tai yra antras pasaulinis karas visiškai. Ir aš randu tekstą, kurio niekada mokykloje mūsų nemokė nieks. Apie mūšį dėl Britanijos. Ir ten ruso propagandistų rašyta, kad didvyriški britų, nu aišku, jie nerašė britų, nes jie debilai rašė anglų. Anglų lakūnai pasipriešino vokiečiams. Tai buvo dalykai, kurių mūsų mokykloje nemokė. Mane tas žiauriai paveikė. Augo mano domėjimas, jis augo mano anglofilija. Brando sirpo ir augo ir aš toks iki šiol ir esu ir rightfully so. Toliau, jau vėlyvoju paauglystį ten, baiginėjant mokyklą, kažkas iš mano klasiokų rado knygą André Mauroy Memoirus, prancūzų rašytojo. Ir ten buvo toks skyrius didelis apie Prancūzijos kolapsą, kai naciai sudaužė Prancūziją, Dunkerko katastrofą. Bet tai buvo laikai, kai jis rašė apie laikus, kai Prancūzija dar laikėsi ir Britų lakūnai kariavo virš Prancūzijos. Jie skraidė uraganais, nes Spitfire'us daudingas laikė namuose ir kai vėliau paaiškėjo teisingai padarė, nes jų žiauriai prireikė mūšėje dėl Britanijos, kurį Britai laimėjo. Ir André Mauroy su didžiausiu susižavėjimu rašė, kaip tie Britų lakūnai daužė tos Luftwaffe's lakūnus. Ir man labai strigo. Man net dabar, aš emocingas darausi, kai šito prisimenu. André Mauroy darė interviu su vienu iš tų, o kontekstas, supraskit kontekstą, prancūzai pamato britų naikintuvus virš galvų ir jie supranta, kad tai yra vieninteliai, kurie sugebėjo vokiečiams duoti galvą, tada, kai vokiečiai buvo nukariavę Lenkiją, ne tik Lenkiją. Ir su didžiausiu sužavėjimu. Žodžiu, André Mauroy ima interviu iš vieno britų lakūno ir rašo jis, kad tai buvo tipiškas anglas, žydrakis, flegmatikas ir kai aš jo paklausiau, kaip jūs taip sugebat numušti tos vokiečius, man atsakė, reikia daryti viską kaip ir apmokamus. Priskrendi kuo arčiau, prisitaikai ir paspaudė gaiduką. Ir man tai toliau darė didžiulį įspūdį šitie dalykai, šitos visos žinios, kurios snipetas po snipeto aš dėjausi savo į galvą apie Angliją ir Britaniją ir taip toliau. Ir
Britai, anglai, kuriuos aš buvau sutikęs prieš Marką Adamą Haroldą ir po to, jie visi normalūs anglai. Anglai, kaip aš juos žinau. Tai puikūs žmonės, turintis visą tai, ką anglai ir turi turėti, tai, ką mes žinom, juos, kad jiems privaloma, tai, kas jiems privaloma turėti, mums žinoma, iš populiarios kultūros ir iš to, kaip iš tikrųjų yra. Garbingas, geras bendravimas, geras humoro jausmas, abstraktus mąstymas, garbingumas pirmiausia, englišnės. Ir aš maniau, kad Markas irgi ir toks yra. Ir nepaisant to, kad mūsų skyrėsi požiūris į mano grafiti vandalo Solomono išaiškinimo metodus, mes vis tiek bendravom gražiai ir aš jam tą kreditą daviau, bet truputis po trupučio, aš mačiau, ką jis apie mane kalba, man už nugaros, aš pastebėjau, kad jis be jokių problemų dalinasi su trečiom šalim screenshotais mano SMS-u jam, mano messengerio laiškų jam, ir aš galvoju, Britas taip nedaro. Čia pas mus net Lietuvoje laikoma, šitoje barbariškoje šalyje laikoma, kad tu neturėtum rodyti tretiems asmenims susirašinėjimo su kažkuo, kas nenorėtų, kad, kurio turėtum atsiklausti mažų mažiausiai. Ir mano žinutės, SMS-ai, laiškai jam tiesiog tapo prieinami ten, jo tam ratui, kuris nėra labai jau ir švarus. Tame tarpe ten ir grafiti vandalai. Ir mūsų bendravimas taip ir tęsėsi sporadiškai, mes viens pas kitą sienos ten ką nors parašydom, kartais pikčiau, jau mūsų santykiai blogėjo, jeigu tai primityviai vertinti. Ir vieną gražią dieną aš gaunu iš jo laišką į messengerį. Deja, aš jo neturiu čia. Markai, jeigu tu jį kur nors turi, tai atbanink mane, aš nesiminu, kas ką užbanino, tai buvo seniai, tai buvo kokie 14, gal 13, gal 15 metai. Suras, kad manik mane surasta laišką ir paviešinkį. Tame laiške. Jis man rašo. Algi, davai padarom bendrą dainą apie Spitfire'us ir jų eliptinius sparnus. Nu ir čia buvo man paskutinis lašas. Suprasi, žmogus, kuris manęs varo, kuris elgiasi negarbingai, kuris yra anti-anglas iš esmės. Kuris yra visiškai priešinga tam, ką aš žinau kaip angliškumas, kaip britiškumas. Iš esmės pašlemėkas, kuris man už nugaros varo, kuris... Tik to, ir jis man siūlo padaryti bendrą dainą. Ir toj vietoj aš susprogau, aš tikrai supykau, aš parašiau jam ilgą laišką, gana emocingą. Jame aš parašiau, kad jis, Markas, yra anti-anglas, kažką tokio, aš neatsimenu tiksliai, bet aš parašiau, kokią man darė įtaką mano paminėti dalykai, mūšis dėl Britanijos, tas André Mourua memuarai, kaip man svarbu mano gyvenime yra englišnės, kaip man tai patinka, koks britofilas aš esu ir koks jis yra nieko bendro su tuo neturintis asmuo, nors techniškai yra anglas, nors man jis yra anti-anglas. Ir aš jam surašiau tai tokiam palyginus ilgam, emocingam laiške. Ir aš tikrai jam nemenspleininau jo apie karališkas oro paėgas ir jų istoriją. Nors, ko gero, galėjau, aš manau, kad aš ir dabar galėčiau, aš nemanau, kad aš mažiau už jį žinau apie Royal Air Force. Gal mažiau, okei, bet aš nemenspleininau jo apie tai. Aš tikrai jam nesakiau, kad aš daug žinau apie britų kultūrą. Ne, aš jam, ką galėjau jam aiškinti, tik tai savo anglofilijos priežastis ir kaip man tai yra brangu. Aš tikrai nemanau, kad aš geriau žinau už jį apie britų kultūrą. Jis yra britas, jis yra anglas. Ir man nereikia jūsų girtų tirado apie naikintuvus. Ten nebuvo girtų tirado apie naikintuvus. Ten buvo, aš atsimenu, kad pacitavau jam André Mourua interviu su tuo britų lakūnu. Ir kaip man tai... Ir kaip mane jis užkniso. Ir tas laiškas buvo, mano laiškas jam jis buvo... Iš esmės, aš pasakiau viską, ką apie jį galvoju tuo laišku. Ir jam tai buvo skaudu, aš spėjau. Jam tai skaudu yra iki šiol. Iki šiol jam yra bad hurtas, iki šiol jis manęs nepalieka ramybėj, nors paskutinį kartą aš apie jį rašiau, tai ir buvo, man atrodo, tas komentaras pas užkalnį prieš 7 metus apie Marko merginą. Tai va, tai štai dėl ko Markas toks man nebeingas, mano manimo. Gerai, eikim toliau, ką mes čia turim dar. Nu čia toliau apie mane jis kažkam atrašo,
Čia suprask apie mane, fašistai gona fašist. Ką tik per LRT siūlė idėją neparduoti dažų be ID. Taip, aš greičiausiai turiu omeny laidą, Saulius Pelinkus ėmė iš manęs interviu čia beje šitoj studijoje apie grafiti vandalizmą ir aš išsakiau tokį notioną, kad būtų faina, kad aerozoliai, kurie yra pagrindinis grafiti vandalų įrankis, būtų visų pirma, kad jie turėtų kažkokį cheminį, skaitmeninį, vadinkim, printą, kaip piršto antspaudai. Ir aš tikiu, kad tai kažkada žmonėje sukurs ir implementuos, nes tada bus labai lengva išsiaiškinti, kas purškia. Nes kiekvienas aerozolis turėtų savo piršto antspaudą, kuris būtų įspaustas cheminiai formuliai gudriai maišytoj į būtent tą konkretų buteliuką. Ir dar aš greičiausiai siūliau irgi dažus parduoti tik tai su ID. Tam, kad būtų galima vesti kažkokią apskaitą, kad galima būtų greičiau išaiškinti vandalą. Ir šitam žmogui, Marko Adamu Haroldui, aš esu dėl to fašistas. Suprantat? Aš nesuprantu. Gerai, toliau. Nedaug liko. Čia toliau kažką jisai dėl mano darbo LRT. Nu gerai, žiūrėkit, čia toliau jisai pastabdykit, perskaitykit. LRT vėl, aš nedirbu tenai, aš negaunu biudžeto pinigų. Jis implikuoja, kad aš skleidžiu informaciją, kuri nesuderinamas, nusikalstamas veiksmais ir panašiai. Ne, kad aš kurstau tautinį rasinę, religinę, socialinę neapykantą. Kur nors viena byla man iškelta už tai. Melagitų. Toliau. Gerai. A, čia apie Marko Adamo Haroldo aistringumą, jis, matot patys, vėl benintas už hate speech'ą ir jis laimingas dėl to, kad nebuvo ištrynęs šito seno Facebook'o akaunto. Aš, pavyzdžiui, aš turiu vieną, tik vienintelį Facebook'o akauntą. Kitas page'as, kur yra Algis Ramanauskas greitai, to page'o ne aš jį administruoju, aš nežinau, kas jis kūrė, ten manęs ir nėra, aš ten nieko nerašau. Tai, bet... Markas Adamas Haroldas yra tiek aistringas žmogus, kad jam dažnai matot, kaip patys matot, blokuoja ir jis turi pasidaryti naujus akauntus. Va, mes priejom prie, jau nedaug liko. Va, kažkoks Karolis Matulis rašo, kad jis piktinasi, kad aš blokuoju žmonės Facebook'e. Aš nesuprantu, kodėl taip skauda šikna. Ir aišku, jis yra blokuotas, aš po to patikrinau, aš nematau jo. Kodėl jums taip skauda tas šiknas, kad aš jūs blokuoju? Juk aš neblokuoju jūsų banko sąskaitų, aš jums net nerašau nieko, aš pamatau žmogų, kuris man nepatinka ir aš padarau taip, kad aš jau nematau, kas jums tame yra iracionalaus, debila jūs blokuoti. Baikit jūs myščiot, kad Ramanauskas blokuoja, pusė Lietuvos išblokavo, jis iškrandama baingas. A, ir čia Markas Adamas Haroldas, kuris yra prieš bulinimą, rašo, kad jam labiau atrodo, kad tai kokaino vartojimas. Mhm. Markas implikuoja, kad aš kokaino vartoju. Šiaip, vėlgi, Lietuva yra maža, Vilnius mažas. Ar man suras liudininkų, kurie papasakotų apie tavo polinkius, Markai? Tik to. Aš nevartoju kokaino beje. Nors aš neneigiu, kad aš esu jo ragavęs. Aš atėjau iš bohemos, iš rock'n'rollo, tai žinot. Taip, toliau, ką mes čia turim? A, vėl kažkoks virkšlena, kad yra užbanintas. Laimingi tie, kurie žinau, už ką baną gavo. Neįsiekiau, nei komentavau, bet banintas. Greičiausiai aš tai užbaniau dėl to, kad tu man nepatikai kažko, nerijau. Koks nors pasisakymas tavo. Matot, aš baniu arba mano socialinio darbuotojo banina dėl to, kad aš manau, kad aš daug kartų tai sakiau ir kartosiu, nes matyt reikia. Aš manau, kad Facebook'as yra ilgam. Ir aš rimtai žiūriu į savo ekosistemą, jo švarumą. Aš kitaip sakant, raviu darželį kasdien tam, kad pas mane nesiveistų pikžolių. Ir tu, Nerijau, kardonai, buvai vienas iš tų, kurie man nepatiko kažkuo, ar savo ūsais nuotrauko, ar savo kokiu nors laiku ties paustu, kuris man nepatiko. Ir čia vėl mes turim mūsų anti-anglą Marką Adamą Haroldą, kuris sarkazmina, kad suprask, jeigu aš ką nors blokuoju Facebook'e, kitaip sakant, jeigu aš padarau taip, kad aš nematau to asmens savo sienoje, tai reiškia, aš pažiūrėjau žodžio laisvę. Suprask, aš užrišau burną tam kažkokiam Neriui Kardonui. Marko Adamo Haroldo požiūriu. Aha, čia įdomiau jau.
čia tokias techninis dalykas, aš nusprendžiu šitai irgi pakomentuoti. Kažkoks Konstantin Simionov rašo, paskaitykit, kažkada kažkam tūsė Londone, jis man bandė papasakoti, kad tarp SM58 ir SM7B nėra jokio skirtumo ir debilai visi, kas perka brangesnį SM7B. Supratau, kad mes tikrai einam skirtingais keliais. Ir atkreipkite dėmesį Marko Adamo Haraldo reakciją. Bla, lol. Žinot, kodėl čia yra labai šlikštu viskas? Dėl to, kad čia yra audiofilų jau klaunados arena. Aš paaiškinsiu, kas yra SM58 arba 57, kas yra tas pat, tik skiriasi apsauga, 58 yra koncertinis, vokalinis, ir SM7B. Skirtumas be abejo yra, visų pirma, kainoje. SM7B yra gerokai brangesnis, 3-4 kartus. Ir kad skirtumas tarp jų yra, taip, ir techninis skirtumas yra, SM7B turi stipriau išreikštą proximity efektą, jis kažkiek kitaip skamba, jis labai tinka podcastams, jūs matot, man tas Stonkus, tą Hebra, jie naudoja 7B šiūrą. Jie tikrai puikus mikrofonai yra, kaip ir 57 arba 58. Tai Konstantinai Simionovai, žiūrėk, padarom taip. Aš vėl padarysiu dalyką, kuris visada baigėsi mano praktikoje tuo pačiu, nerimu į krūmus tokių kaip tu. Žiūrėk, aš siūlau, Konstantinai, davai be jokių pykčių ir panašiai, kas nors tau perduos šitą mano pasiūlymą. Padarom aklą testą. Padarom SM58 šiūrą ir paimam SM7B šiūrą. Pasiimam arbitrų komandą. Padarom įrašus to paties šaltinio. 58 ir 7B. Ir aklam teste bandom išsiaiškinti, kuris yra kuris. Galim tai daryti online. Prieš tai sutarkim, kad mes pakvalizuosim juos taip, kad jų IQ šeipas būtų kiek įmanoma labiau identiškas. Mano tokia sąlyga. Visiškai natūralinės, be ekvalizacijos, jo galima būtų atskirti, ypač jeigu arti kalbama juos. Taip galima atskirti, bet aš siūlau, mes naudojam juos sprindžio atstumu ir ekvalizuojam daugmaž, nepriklausomų arbitrų, tegul jie suekvalizuoja, kad tai būtų daugmaž vienodai. Tu neskirsi. Jeigu tu atskirsi, aklam testą, kuris yra kuris, aš tau sumoku 1000 eurų. Tiesiog duodu. Jeigu tu neatskirsi, tada sumoki man tu 1000 eurų. Ar tinka? Konstantinai Simionovai. Be jokių pykčių, tikrai normaliai padarom. Gal aš klystu, gal tu tikrai turi labai gerą klausą ir labai gerai skiri mikrofonus. Nu ir Markas Adam Haraldas čia labai nusijokė. Dabar, Markai, kas tu apskritai esi? Aš manau, man atrodo, Konstantinas yra kažkoks studijos darbuotojas, kažkoks tikrai turintis didesnį capacity kalbėti apie šiūro mikrofonus negu tu. Kas tu toks esi? Ar tu išleidai kokį albumą, ar tu esi studijos kažkoks inžinierius. Aš nesu laimėjęs nei Grammy, nei ką, bet mano pusė gyvenimo yra studijoje. Aš žinau, kas yra mikrofonai. Aš žinau, kaip garsas yra slidu ir kaip man yra šlykštus tie audiofilai, kurie aiškina, kad jie atskiria tą mikrofoną nuo to mikrofoną. Jis nevelnio jie neatskiria. Aklam testai jie apsišika visi. Ir tu, Markai, tau yra juokinga, kad aš sakau, kad nėra jokio skirtumo tarp SM58 ir SM7B, gal su tavim padarom aklą testą? Snobai jūs. Klounai. Gerai. Dar vienas melas apie mane, kurį reikia irgi išsklaidyti. Kažkas Rimgaudas Tumėnas meluoja, kad jis pamena, kai žmonės bla bla bla, perskaitykit. Aš niekada nevadinau ir nebaninau žmonių dėl to, kad jie būtų viena doleriniai ubagai. Apie ką čia kalbama yra? Kalbama, aiškiai, apie mano ir Audriaus Bačiulio Patreon kanalą, kurio minimali entrance fee, vadinkim, ar paywallas, yra vienas doleris, nu, plus PVM'as. Faktas yra, kad aš esu kritikavęs kai kurios žmonės, kurie demonstruodavo ubago mentalitetą. Ir aš esu parašęs taip, kad tai, ką tu kalbi, yra ubago mentaliteto demonstravimas ar kažkas panašaus. Šitas Rimgaudas Tumėnas, o ir govėda kitų debilų,
vienam kažkuriam debilui paskleidus tai pradėjo, žinot, kaip labai greitai aplimpa sugedusio telefono dalykai, kaip žmonės mėgsta apkalbėti kitus žmonės, kaip prideda nuo savęs kitas, dar daugiau prideda. Ir gausia, kad Ramanauskas ubagais išvadino visus tuos bačiulis Ramanauskas patronus, kurie moka tik vieną dolerį. To niekada nebuvo. To niekada nebuvo. Faktas yra tas, kad aš esu sukritikavęs vieną ar kitą bydlo, kuris demonstravo ubago mentalitetą. Nu ir čia, aišku, Markas Adam Haroldas, aklai tikėdamas to, ką sako kažkoks Rimgaudas Tumėnas, aišku, nepasidomėjęs, ar aš taip iš tikrųjų sakiau, ar nesakiau, jis, aišku, čia tyčiojasi, kad čia, kad aš alkoholikas ir be raudono vyno matyti nežingsnio, plus nepilnavertiškumo kompleksas, kurį aš turiu. Markas žino, kad aš turiu nepilnavertiškumo kompleksą. Aš turiu šiek tiek, mes visi turim, Markai. Aha. Aš nežinau, prieš šitą mes kalbėjom, atrodo kalbėjom, kad, kad aš rasistas, dėl to, kad man hiphopas nepatinka. Logika. Hiphopas yra daugiausiai jaudodžiai, man nepatinka hiphopas, aš laikau, kad tai yra šudina muzika, jeigu muzika. Ir reiškia, aš rasistas. Logika. Nu ir kas šitą, mes matom Švėgždą. Švėgžda yra, Simono Švėgžda yra toksai, irgi vienas iš tų ultrakairės hipokritų, kuris yra užsilojęs manęs Facebook'e, mane patagino, aplojo mane, išdirgė mane, iš esmės tai buvo įžeidimai, ir jis piktinasi, ir prieš tai, ir po to jis piktinasi, kad aš įžeidinėjau žmonės. Nors pats tapo lygiai tokiu pat Šudinu Ramanausku, kuris įžeidinėjo žmonės, ir be kita ko Simonas Švėgžda yra pajokavęs labai jokingą juoką apie holokaustą. Kažką apie tai, kad holokaustas ir sauna yra maždaug haha. Tai ką kažkas jis parašė, kažką nereikšmingo, man reikšmingai pasirodė Marko Adamo Haroldo atsakymas jam ir štai jis rašo. Čia yra kažkokio deliuzinio idioto deliuzija. Jis mano, kad mes, aš ir Užkalnis, mes manom, kad jeigu mes būtume gimę Anglijoje, tai mes būtume milijonieriai. Aš taip niekada nemaniau, Markai. Kodėl tu taip manai, kad aš taip maniau? Aš kaip tik džiaugiuosi, kad man, aš manau, kad man labai pasisekė, kad aš gimiau Lietuvoj, kur mažesnė konkurencija, kur aš pasiekiau tai, ką aš pasiekiau. Aš nesakau, kad aš daug pasiekiau, bet aš esu tikras, kad būdamas Anglijoje, aš nebūčiau pasiekęs to, ką čia pasiekiau. Na, man taip atrodo. Aš niekada nemaniau, kad jeigu aš būčiau gimęs Anglijoje, aš būčiau milijonieris. Atvirkščiai, aš maniau, kad ten žymiai didesnė konkurencija. Kitaip sakant, ten žymiai daugiau protingų žmonių, supranti? Kodėl tu savo įsikali į galvą kažkokį tuftelę ir kurią tu čia pateiki kaip faktą. Ir tu apskritai per gerai apie save galvoji, kad tu čia, kad tu manai, čia man kažkuo labai reikšmingas esi. Aš tavęs, apie tavęs seniai nieko nerašau, tavęs nepastebiu, tavęs nėra man. Markas netipinis britas. Beje, taip, tu netipinis britas, tu esi anti-anglas. Tu esi niekšas, melagis, hipokritas ir dar, man atrodo, retardas. Nu gerai, mes einam jau visai prie pabaigos, ką mes čia dar turim... Na, nu, čia kažkoks Albertas, perskaitykit, kad aš prisikabinau prie kažkokio žmogaus, prie žmonių stalelio ir tyčiau jūs iš akcento. Ok. Aš nesimenu, kad aš tai būčiau daręs, bet gal. Bet, žiūrėkit, Markas iškart nusprendžia, kad aš tyčiau jūs iš anglų akcentų kažkodėl. Aš greičiausiai, jeigu tai iš tikrųjų buvo, aš spėjau, kad greičiausiai buvo taip, kad aš buvau galbūt pagėręs restorane ir šiaip aš esu labai draugiškas, kai būnu pagėręs. Ir jeigu ten sėdėjo kompanija, aš kažką tai kompanijai gal pasakiau, gal draugiškai, gal nedraugiškai, galbūt, aš nesimenu šito. Ir jeigu aš sakiau ką nors apie akcentą, tai aš tikrai turėjau menį, kad koks nors buvo dialektas lietuviškas, ten gal šiaulietiškas, ar ten aie, girčia ar panašiai. Jūsgi žinot, koks aš esu jautrus ir aistringas apie lietuviškus akcentus. Kaip aš jos kolekcionuoju. Ten, aš labai abejoju, ar tai buvo kas nors apie anglų kalbos akcentą. Šitas mūsų Markas išvartė, kad jis pirma patikėjo iš karto tuo, ką pasakė Albertas, kažkodėl. O mano anglų akcentas yra tragikomedija, jeigu ką, sako Markas Adamas Haroldas, ir kadangi jis yra techniškai anglas, tai mes juo ir patikėsim. Taip, aš niekada nesakiau, kad aš kalbu angliškai be akcentų. Bet jau jeigu mes apie tai prakalbom, Markai, tai aš bent jau džiaugiuosi tuo, kad mano akcentas nėra I'm not smart, but they work hard. Žinai, ką aš turiu meni, kai rytų europiečiai bando kalbėti kaip Bruklino okupantai, jau gaunasi kaip we are the winners of Eurovision. Beje, lygiai su tokiu pačiu akcentu, kurį aš čia dabar parodžiau kalbą tavo dzinziliuką balsis kolega Twitterio jūsų apgailėtinose niekam neįdomiuose
tweetuose audio. Gerai, ką mes dar turim? Man atrodo, mes jau pri... O, čia man atrodo... Vieną aš paskutinį. Nu va, tikrai gaila, kad nėra daugiau vietos LRT eteryje nuostabiems Lietuvos jauniems komediantams, dėl to, kad kažkoks boomeris supras, ką aš, techniškai aš nesu boomeris, boomeris yra vyresni negu aš. Gal aš boomeris, aš nežinau, aš 70-tų. Mano sesuo, man atrodo, boomeriai, jinai šiam trečių, bet aš jau nebe boomeris. Tik to, ten nepajudome, sėdė ir pakartoja savo outdated bullshit. Ne tavo smegenim suprasti, kur yra outdated bullshit, kur ne outdated bullshit, provided tai yra lietuviškai su vietiniu prieskoniu. Nu, nesupranti, tu ne native speakeris. Čia visų pirma, jau sakiau tą. Visų antra, aš nesėdžiu LRT ir nėra taip, kad aš neįleidžiu ten jaunų Lietuvos komediantų. Šiaip jau for that matter, tie jauni Lietuvos komediantai grabe matė tą LRT, jiems nereikia jos. Visi geri, nauji, jauni Lietuvos komediantai puikiai susitvarko savo YouTube'ais, Patreon'ais, Contribui. Kas tu prikepė dėl to LRT? Dėl to, kad tu ten nesi. Tu ten ir nebūsi, Markai. Tu šis niekur nebūsi. Markai, tavo visa istorija Lietuvoje, kiek aš mačiau, tai yra nevykę bandymai tapti kažkokiu muzikantu. Aš nežinau... Man nepykiai, gal aš klysiu, bet man susidaro įspūdis, kad tau dabar, kai tau jau kiek ten metų, jau 40 plus, man atrodo. Ir man atrodo, tu esi toj stadijoje, kai tu apsidairai ir tu pamatai, kad viską, ką tu turi, yra fucking nieko. Žiūrėk, jokia karjera tau neišdegė, ten miesto taryboj, ten, nu niekas tau neišdegė. Ar ne? Gal aš klystu? Žinai, Markai, kartais man ar Šapauskui žmonės, kurie mūsų nemėgsta, yra sakę, kad nu, čia jūs visai jau susenot, visai jau seniai ir čia visai jau seniai, žinai. Aš girdžiu tą nuo tada, kai man sukako kokių 30 metų, kai aš dar nebuvau senas. Ir aš dabar matau, kad tie žmonės, kurie dar vakar man sakė, kad mes ten su Šapausku ar ten su kuo nors dar esam seni ir niekam neįdomus. Šiandien tie žmonės yra senesni už mane. Supranti? Jie kaip taisyklė turi kokią nors negražią bobą, kuri jam jau pagimdė kokią nors vaiką, vadinkim. Jie gyvena nelabai pasiturinčiai ir jie gyvena laikotarpį. Čia kaip buvo, negu tas sakė, kai jis parašė savo šitą čempionų pusėčiai 50-mečio savo gimtadienio progą. Jis pasakė, kad ta knyga yra dovana jo paties jam. Ir jis sakė, jautėsi, kad jis užsilipęs ant namo stogo šlaitinio ir vieną koją dar ten, o kitą koją jau ten. Ir jis, nu, supras gyvenimo pusiaukelį. Tai man atrodo, tokie kaip tu ir tie visi Zalogos ir tie Lasevičiai, kurie patiliukai vis tiek kapsto informaciją, ką ten Ramanauskas pasakė, ką ten ką nusiperdė, ką ten kokį... Jūs dabar esat ant to stogo ir jūs suprantat, kad jūsų gyvenimas jau pusę jo praėjo, o jūs esat toj pačioj šiknoj. Ir iš ten tas pyktis, Markai. Sprendi. Jeigu tu nori tapti muzikantų, tai žinai, aš tau duosiu mažą paslaptį išduosiu. Jeigu tu nori tapti muzikantų, tai pirmiausia turi išmokti grot kokio nors instrumento. Aš gal gulė nebūtina tapti muzikantų čia, bet man atrodo, tu labai norėjai. To dalyko, ne? Ir tu taip ir netapai. Gal iš ten tas pyktis? Man atrodo, turėjai aspiracijų ir kažkokių komediantų tapti, ir tas irgi nepaėjo. Ir kas tau liko, tai tavo vakarykščiai grafiti vandalai, draugai, kurių tu nespėjo ne vienas, jau pasidarė kažkokią normalesnę karjerą ir užsidirbo gal daugiau negu tu. Iš kur tiek fucking pykčio, Markai? Ai, čia turbūt dėl to mano laiško tau. Ką mes čia dar turim? A, nu ir visai pabaigai. Tiesiog negaliu neapginti savo draugo ir ilgamžio bendražygio Rimo Šapausko. Jie pažįstami su Marku yra ir kažkas po tuo pačiu įrašu paklausė Marko kažkokią rūtą apie Šapauską. Ir Markas parašė, kad Šapauskas toks ir toks, bla, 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 ir kad jis yra idiotas. Kad Rimas yra idiotas. Jie pažįstami yra. Atkreipkite dėmesį, Rimas parašė labai gražų, apskritai aš įvesiu į kontekstą, Rimas yra labai nekonfliktiškas žmogus. Jis yra, nu, su jo sunku daeiti iki konflikto. Jis yra geras žmogus tuo požiūriu. Jis daugybė požiūrių geras, bet tame tarpe ir tuo, kad jis labai nekonfliktiškas. Pažiūrėkit, kokį gražų jis laišką parašė.
Žiūrėkit, ką jam atrašė šitas. Nu, jis tipo, okay, draugai, viskas tvarkoje. Ar kurioje nors vietoje šito įrašo Markas atsiprašė jo, kad jis pavadino jį idiotu? Pavadino idiotu žmogų, kuriam Markas Adamas Haroldas yra, rusai sako, vpadmiotki negadzytis. Paklaus Markai savo žmonos, ką tai reiškia. Tu vpadmiotki jam negadzyšsi, Markai, ir tu jį vadini idiotu. Kas tu fucking toks? Melagis, niekšas, hipokritas ir mano vertimu dar ir retardas. Tai atsiprašau, jeigu čia išsiblaškiau iš šonus, prikalbėjau daugiau negu kad būtų galima sutalpinti į vieną video, bet taip jau gavosi. Ir dar kad noriu pabrėžti, kad aš būčiau to nedaręs, jeigu ne didžiulis feedbackas iš man brangių žmonių, kurie perskaitė Marko melus ir aš tiesiog privalėjau apsiginti šitaip. Vos nepasakiau, ačiū, kad remiat. Čia buvo nemokamas video. Ačiū, kad žiūrėjot, iki. Ai, pašėrinkit šitą. Užšėrinkit pas splinterį ant sienos. Bet tas argi nesblokuos. Tiesa, dar apie blokavimą kalbant. Po to, kai aš parašiau pasikai, aš bandžiau įsiterpti į tą jo įrašą komentarais, išsiaiškint, kad jis meluoja, tai ir kai aš rašiau jam į Messenger ir po to, kai jis parašė tą postą, kuris yra, aš jau įrodžiau, kuris parašė atskirą įrašą apie mane, kad jis, jo, šitą, atsiprašau dėl klaidos ir bla, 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 šitą jau rodžiau. Po to jis šitą įrašą, ką jis su jo padarė? Teisingai, jis jį panaikino. O su manim ką jis padarė? Teisingai, jis mane blokavo. Bet ne man aiškintis, kad blokuoti yra negražu, nes aš pats blokatorius. Bet čia buvo tas atvejis, kai blokavo dėl to, kad neturėjo ką atsakyti. Ar ne, Markai? Bet tu visada gali atsakyti kažkokį video, ar, nu, aš tavęs dabar jau nematau, žinai, Facebook'e. Tai ką nors atsakyk į šitą, jeigu turi sąžinės ir kažkiek englishness, kur aš labai abejoju. Iki.